Šį mėnesį, minint pasaulinę kovos su prostatos vėžių dieną, svarbu atkreipti dėmesį ne tik į sergamumo rodiklius, gydymo rezultatus, bet ir prisiminti, kad vyrui rūpintis savo sveikata neturėtų būti gėda. Lietuva iš kitų pasaulio šalių išsiskiria unikalia galimybe anksti diagnozuoti prostatos vėžį, taip išgelbėjant paciento gyvybę. Tačiau medikai vis dar pastebi įsišaknijusią stigmą, kuri trukdo vyrams apsilankyti pas urologą ir taip išvengti sunkios ligos. Lietuva yra bene vienintelė šalis pasaulyje, vykdanti prostatos vėžio ankstyvosios diagnostikos programą ir nustatanti daugiausiai šios onkologinės ligų atvejų visoje Europoje. Nuo 2006 metų šalyje yra galimybė patikrinti simptomų nejaučiančius žmonės, atlikti jiems prostatos specifinio antigeno testą ir taip anksčiau diagnozuoti bei suvaldyti klastingą ligą. Minint šią dieną, Nacionalinio vėžio institutas rengia paminėjimo renginį. Kasmet prostatos vėžio diagnozė išgirsta 1 milijonas 400 tūkstančių vyrų. Tai yra daug. Lietuvoje 2015 metais, tai yra naujausia mūsų vėžio registro statistika, šitą diagnozę, šios lygos diagnozę išgirdo netoli 3 tūkstančių vyrų. Iš tikrųjų skaičiai liūdni, sunkus. Bet išgyvenamumo rodikliai yra puikus. Džiaugiamės, kaip ir kiekvienais metais, džiaugiamės įvairio naujojom, taip ir šiemet va, turim tokį naują vaistą, kuris gali pradžiuginti tuos pacientus, kuriem yra greitai toksai agresyvus vėžys, bet dar nėra metastazijų. Visi pripažįsta, kad geriau vėžį gydyti tada, kol jis nėra komplikuotas. Toks yra įvaizdis, kad kas žemiau juosmens yra tabu. Mes norime išgyvendinti šitą, sakykime, nesveiką tokį įprotį, kuris atėjo dar iš anų laikų, nes visas organizmas žmogaus yra vientisas ir nesvarbu, kurioje vietoje yra problema. Ar prostatoje, ar storoje žarnoje, ar gimdos kaklelio susirgymas. Visos šitos lygos yra svarbios.